nelaimėjom rungtynių, kurias siekime laimėti. Varžovai stengiasi atsiginti, mes neįmušėm įvarčio. Gal vieną įmušėm tiesiog, jisai kaip teisėjas nusprendė, kad tai buvo nuošalė. O daugiau turėdami galimybių nepasinaudojomėmis, tad dėl to ir neišėjo laimėti, teko baigties lygiosiomis. Kontroliavote kamuolį ir rungtynes, atlikot nepalyginamai daugiau smūgių, kampinių kėlėte, bet įmušti nepavyko. Čia tiesiog tokia diena, na, nepasisekė tokios rungtynės ar kažkokių gilesnių priežasčių žiūrėtumėte? Nu, sekas tik tai geriausiams, iš tikrųjų, sakyčiau, tas vienas. Nu, visų pirma, aišku, sėkmės sados norisi, bet ją reikia užsidirbti, sakyčiau. Galbūt kai kuriuose vietose pritruko gal meistriškumo, galbūt kai kuriuose jėgų, galbūt sprendimų atlikimo greičiau tą padaryti. Daug smulkių detalių, kurios pritruko ir, sakau, ir tų progų turėjom ir, man atrodo, pačiame gale visai nuo, nežinau, 3 metrų neįmušėm įvartį, kur buvo akivaizdu ir tikrai didelė galimybė, bet jie nepasinaudojom, dėl to šiandienai mes jų ir nelaimėjom rungtynių. Neseniai teko kovoti su labai stipriu varžovu iš Lenkijos, šiandien dalis prieš juos žaidusių svarbių žaidėjų buvo ant soliuko, galbūt šviežumo trūko, rotacija prisidėjo prie to, kad nelaimėjote? Ne, tai kaip tik įdėjome šviežumo dėl to, kad atėjo būtent kai kurie šviežesni žaidėjai arba tie, kurie šiek tiek žaidė ir su Lecho komanda, bet galbūt jie anksčiau buvo pakeisti ir turėjo jėgų ir ieškojama atrasti balansą tarp priekyje žaidžiančių atakuojančių žaidėjų ir ginančių. Tad, man atrodo, tas balansas gan pavyko, bet kai kuriais momentais tikrai galime daug ką pagerinti. Aišku, vėl pasikartosiu, gal to įvarčio pagrindinio, kurio pritrūko, ir tą tikrai turėjome išspręsti per rungtynės ir laiko turėjome. Kai kuriuose vietose, sakyčiau, galbūt ir balansę galėjom dar geriau sužaisti, tiek prie gynybos, atakuojant, aišku, nes daug, matėte, didelėm pajėgom atakavom juos ir, aišku, buvo riziko šiek tiek, tad turėtume dar geriau suvaldyti ir prevencinį gynybą tame ir, sakau, vyrai tik tai galiu didžiuotis jų darbų, stengimus, aišku, šiandienai ir po tų rungtynių nelaimėjęs, aišku, jausmas ne pats geriausias ir nei vienas nėra patenkintas galų gale rungtynėm, bet atsinešimas darbo ir stengimas, aš negaliu nieko pridurti vaikinam, tik tai pasidžiaugti už jų atsinešimą. Sakoma, jog tikrasis komandiškumas, kiek komanda yra stipri, atsiskleidžia, kai nesiseka, kai susiduriama su sunkumais. Pastaruoju metu Kauno Žalgiriui nepavyksta iškovoti pergalių. Kaip reaguoja žaidėjai, ar atmosfera nėra subjūrusi? Tai būtent sunkiuose momentuose matosi tikri vyrai. Tad šiandienai matote, jeigu būtų komanda nežaidusi ir nesitengusi, galbūt būtų klausimas, bet kai matote, vyrai atakuoja, stengiasi, tiki, ką daro, trūksta to paskutinio, kaip sakant, įvarčio, kuris jisai tiek futbole, bet ir gyvenime būna, kuris, sakant, tas pats tiklas ir yra golas neveltui, tai mums jo šiandienai to kertinio, kaip sakant, ir trūksta to įvarčio.